Tai sveiki visi, kas jungiatės į šitą transliaciją gyvai arba pakartotinai jums patogių metų. Ir šitą transliaciją, kaip visada, čia stengiuosi transliuoti dviem būdais, per savo asmeninį profilį ir per širdies erdvės puslapį, tai kur jums patogiau prisijungti, kur matomumas geresnis, ten ir galima pasižiūrėti. Na ir vėliau šitas video atsiras YouTube'ės puslapyje, kadangi Facebookas jau nebeleis ateityje išlaikyti transliacijų profiliuose, todėl daugelis mano įrašų jau ir yra sukelta į mano YouTube'ės kanalą, kur galima pasižiūrėti video, begalę video ir mano pasidalinimų, rasti įvairiausiam temom arba kam kažkas atrodo aktualiau. Ten yra ir meditacijų, ir dar kitų pasidalinimų. Tai žodžiu, viskas ten funkcionuoja ir veikia puikiai. Tai va, o šį vakarą turime temą laidelėje kaip klausimas, atsakymas ir praktika. Taip, kaip išlaikyti ar paleisti, ar atsisveikinti. Ir žinau, kad gal būtų daugeliu įdomu šitą temą pagvildenti arba išgirsti poros santykiuose, bet nenagrinėsiu aš poros santykių, nes šitas klausimas poros santykiuose negalėtų nuskambėti vienareikšmiškai, nes kiekviena tas santykis ir šeiminė padėtis yra skirtinga. Faktas, kad skirtinga, bet energijos vaikšto panašios, daugeliu atveju galbūt sprendimai būna labai panašios krypties, tik tais pas kiekvieną per skirtingas situacijas. Tai va, tai ten santykiuose daugiau yra tų tokių keblumų, o jeigu reikia apsispręsti, išlaikyti ar paleisti. Bet aš šį vakarą norėčiau panagrinėti įvairiausias draugystės, tas santykius tarp draugų, tam, kur yra tie draugiški santykiai, kur būna užsiveda, nes būna, kad tikrai tokie tenka ir pačiai susidurti, ir pačiai stebėti, kaip žmonės susiduria su tokiam situacijom, kur nebeaišku, ar man toliau laikyti tą kontaktą, tą ryšį su drauge, ar jau nebe, arba su draugu. Ar jau čia laikas mums atsisveikinti, ar kaip tik reikia išlaikyti tą santykį, nes jis yra brangus, tas ryšys. Atrodo lyg ir paprastas klausimas, tai jeigu brangus tas ryšys, tai ir laikom, nebrangus, tai ir nelaikom. Taip, kai esam ramios būsenos, jeigu ramiai dabar stebim šitą video, tai kaip ir viskas labai aišku, mums labai paprasta, kad jeigu jaučiam ryšį, tai laikom tą santykį, tą draugystę, o jeigu nejaučiam ryšio, taigi ir nelaikom. Bet viskas prasideda nuo to, kai pas mus suvaikšto tam tikros energijos, tam tikros planetos sustoja visokiais rakursais ir atsiduria ant tokių sričių, tokių vietų, kada mes jau išeinam iš savo šitos ramybės būsenos, mes atsiduriam kažkokioj situacijai, kuri sukelia mums nervus sukelia, mūsų susierzinimus, pyktį, priešinimąsi, prieštaravimą ir reakcijas, ir mes paimam ir tas draugystės, nutraukiam, išsiskiriam, išsišaudom ir paliekam ir viskas. Ir baigėsi tokia pabaiga. O paskui dažniausiai po tokios pabaigos praeina metai,
praeina galbūt, kas greičiau tvarkosi, tiem gal ir tik pusę metų ar mėnesį užtenka. Man asmeniškai užtenka 2 valandų ir aš jau, o Jėzus Marija, ką padariau, reikia eiti tvarkyti, taisyti. Tai va, nes mes kartais pasielgiam iš savo tų emocijų ir tą draugystę nutraukiam iš to, kas vat kilo viduje. Ir aš labai dabar mėgstu pastebėti planetas ir žinokit, tokį įdomų dalyką pastebėjau, kad kaip tyčia tokie vat, čia draugauti, nedraugauti, bendrauti, nebendrauti man su tais žmonėm ar draugiam, gal man jau čia baigėsi tos draugystės, kai pradeda kilti tokios mintis, gal čia... Sekundėlę, kažkas čia įsiterpė. Kažkodėl išsijungė kita transliacija. Labai atsiprašau šitą interpą. Tai va, širdies erdvėj transliacija nutrūko, tai tęsim čia toliau tada. Tai va, kalbant, dar kartelį grįšiu prie nebaigtos minties, kad pastebėjau, jog vat visos tos mintis, kad jau gal čia man jau laikas atsisveikinti su kažkokia drauge arba ten kažkokiu būreliu žmonių, labai dažnai sutampa su tuo metu, kai yra suplaukusios tam tikros planetos, kurios kelia vidinę įtampą. Ir tada dėl tos įtampos paaštrėja tas bendravimas, tas santykis, jisai būna kitoks, iškreiptas, nes per tas įtampas sukyla mūsų tiesiog karma. Tos įtampos sužadina mūsų karmą, kurios nebūna, kai mes ramiai sėdim, ramiai savo būna, medituojam ir ne, irgi tada pasitraukia, vibracijos pakyla ir tada nebeprieina to žemesnių vibracijų energijos prie mūsų. O kai tik tais susierzinam, sureaguojam, išeinam iš to savo centro, tai opa ir tada žiūriu, iš kokios pusės čia pareita ir jeigu yra tų vidinių įtampų, jeigu yra, kaip sakau, kažkokios supuolusios planetos, kaip dažnai dabar nutinka, ir tada kyla mintis, viskas, čia pabaiga, čia suaština tas mintis, kad tai gal jau čia mum ir viskas, nebereikia bendrauti ar draugauti ar panašiai. Tai va, tai jeigu iš tos situacijos mes, kaip tos planetos taip suplaukusios, mes imam nutraukinėti ryšius su žmonėms, santykius, užbaiginėti draugystės, tuomet nieko gero iš to nebus. Mes tik tai dar labiau užaštrinam tą situaciją ir prisidarom savo to tokio vidinio skausmo, vidinės įtampos. Ir iš tikrųjų, kai suplaukia tos planetos, tai labiausiai ir tinka tas metodas tiesiog palaukti, išlaukti, nes jos praeis, jos nuplauks, kaip jos užplaukė, taip jos ir nuplaukė. Kaip yra šiandien kažkokia prastesnė jausena, blogesnė emocija, taip jinai pasitraukia ir ateina kažkoksai geras pagerėjimas, palengvėjimas. Ir tada vėl jau gerai planetos suplaukia, vėl visus mylim, visus apkabinam, jetau, kokie visi draugai. Bet tai irgi laikina. Nes kas užplaukia, tas ir nuplauks, kas atplaukia, to greitai ir nuneš. Ir dėl to, ir iš vienų tų gerų suplaukimų gimsta draugystės lūkesčių, o iš kitų įtampų griūna tos pačios draugystės. Tai dėl to iš tos vien tik
tos situacijos, kurios, tarkim, bendraujam su žmonėm ir jos užaštrina tą bendravimą, spręsti apie tai, bendrauti arba nebendrauti, draugauti, nedraugauti, nėra tinkamas arba tas sprendimas vien tik tais iš tų situacijų, nes tas paveikslas juk yra daug didesnis negu mums ta nutikusi emocija arba ta nutikusi situacija. Nes kai nutinka įtampos situacija, kai sukyla mūsų nervai, ar ne, kai mes susierzinam, tai sukyla mūsų ego. Ir tada jau jis eina į tą draugystę ir tada jisai jau sprendžia, bendrausiu, nebendrausiu, būsiu, nebūsiu. Ir iš tikrųjų, kai sukyla šitas ego, tuomet geriausia, labai faina, kai draugystėj yra du sąmoningi žmonės ir supranta, kad štai mano kitam draugui ir draugai sukilo ego ir dabar tiesiog jisai tenais visas sproginėja ir tai reikia palaukti, išlaukti, tuoj praeis ir net ir atsiprašys, jeigu, kaip ir sakiau, sąmoningas žmogus supranta. Nes net ir einant dvasiniu keliu sukyla visi šitie dalykai, tik tais tie, kas nuoširdžiai praktikuoja ir nuoširdžiai tą propaguoja sąmoningumą, tai jie pažįsta savo emocijas, pažįsta savo energijas, supranta, ką pridarė ir dėl to visada atsiprašo. Nėra esmė niekada nepridaryti klaidų, yra tai, kad jas suvokti ir paskui atsiprašyti, jeigu padarėm kažkam tai žalą ar dar ką nors. Tai va, ir dažniausiai aš esu pastebėjusi netgi, kad kai žmonės iš to ego arba iš to nervo savo, aš daugiau nebebendrausiu, aš daugiau su tavim nebekalbėsiu, paskui praeina šitas ego pliūpsnis ir vėl draugauja, ir vėl bendraujam, ir vėl viskas normaliai. Ir čia reikia tik tais laiku suprasti, suvokti, kad kai žmogus taip pat pasielgia, pasako, kad tai ne apie mus, tai ne mums, tai ne mes tik tais, jeigu ne mes, čia būtų kažkas kitas ir lygiai tam pačiam kitam pasakytų, nes jam tiesiog tai sukilo. Tuo atveju, jeigu mes žinom, kad tai yra artimas žmogus, artima draugystė ir mums jinai brangi, tada tą draugystę branginam tokiu būdu, kad kai sukyla kito žmogaus ego, išlaukiam, išbūnam, parašom, paklausiam, ar jau viskas. Labai faina, jeigu mums sukilo mūsų ego ir tas kitas žmogus irgi leidžia išsibūti, išlaukia, išbūna ir vėl toliau tęsiasi tas bendravimas, ar tai po savaitės, ar po mėnesio, bet vis yra tas palaikymas, išlaikymas. Ir tada vyksta tasai, net ir per draugystę, net ir per paprastą bendravimą vyksta gražus augimas. Ir augimas tiek kiekvieno asmeniškai, ten draugystėje esančio žmogaus, ir tiek tos pačios draugystės, nes jinai tampa kiek kitokia negu tiesiog paprastai bendraujant, nes kai susitinka du ego, ir jeigu juos mokam su jais susidirbti, tuomet vyksta tas tikrasis paaugimas, tas tikrasis prieaugis tos dar stipresnės, gražesnės draugystės ir draugiškumo. Tai o kada ta draugystė jau tokia būna, žinot, kad jau viskas, kad jau žmonės neberezonuoja ir kada jau reikia savo atsisveikinti ir žengti tą žingsnį, tai ne tada, kai tos planetos ten suplaukia bloguoju, o tada, kai esant tokiose kasdieniškose paprastose situacijose, mes toje draugystėje nesulaukiam, daugiausia gal sulaukiam kritikos tokio, ir ta kritika, jinai yra,
jinai ne tai, kad kai gali ir gražiai draugystėje žmonės vieni kitus pakritikuoti, bet ta kritika yra tokia, kuri yra, mes padarom kažką tai naujo ir būna toksai daugiau kabinėjimasis. Arba priekabių ieškojimas ir negavimas tokio atsako, lygiaverčio bendravimo, lygiaverčių mainų tame bendravime. Ir tarkim, jaučiam, kad mes gražiai bendraujame su tuo žmogumi, o nebuvo jokio konflikto, o tasai kitas žmogus yra, tarkim, šaltas, agresyvus, nelabai ten domisi, nelabai klausinėja, nelabai bando kažkaip tą ryšį išlaikyti. Ir tuomet būna jau ženklas, kad reikia užsiimti savimi, labiau kreipti reikalus į savo darbus ir į save, rūpinti savimi. Nors būna labai sunku tą padaryti, kadangi jeigu būna draugystė, tai sunku ją ten taip lengvai paleisti, jeigu yra arti prie dūšios tas žmogus. Bet kartais mums, tarkim, tai nereiškia nutraukti tos draugystės, ar ne, bet tiesiog atsitraukti į savo pasaulį, į savo gerbuvį, į savęs rūpinimąsi skirti ir tada pasižiūrėti, kaip tas žmogus bendraus. Ar tas atsitraukimas kaip tik kartais duoda tokios erdvės, to pasiilgimo, to draugiškumo, bendravimo trūkumą ir tada tasai žmogus permasto savo elgesį ir tada padaro kažkokią iniciatyvą. O jeigu nepermastot arba jam tiesiog nebereikia, tai tada taip ir lieka. Tas bendravimas nuotoly. Tai va, ir šitą ryšį labai reikia stebėti, nes kitaip jeigu mes prie to žmogaus negalėdami, arba tos draugės, arba draugo nenorėdami ten nutraukti to ryšio, gal vis bandydami išsaugoti, vis ten skambinsim, rašysim, darysim labai tą iniciatyvą, mes skaudinsim save, mes energijos savo neteksim, kažkokios vidinės pagarbos savo ir mūsų energija neteisingai tekės. O jeigu mes tą energiją nukreipsim kaip tik savęs rūpinimuisi, savo kažkokiai tai, būtent savo, akcentuoju tą, kad tą energiją, iš kurios negaunam atsakos draugystėje, bendravime, mes nukreipsim į save, tai gali būti labai paprasti elementarūs dalykai. Visokie mieli užsiėmimai, visokios procedūros savo ir kas susijęs su kūnu, su namais. Ir jeigu tas žmogus, nors kai mes visą tą dėmesį skiriam savo ir tas žmogus taip ir liko nieko neatsakęs, reiškia, jom to ir nebereikia, to bendravimo. O jeigu mes skiriam tą dėmesį savo ir tas žmogus tarsi prabudo, o kur tu dingai kartesi, tada reiškia, kad mes su draugystė viskas tvarkoja, tik tais mes per daug buvom įnykiai, tai ir nepastebėjom, kad buvom prisirišę. Nes mes prisirišam ne tik tais prie namų, prie antrosios pusės, prie savo vaikų, prie tėvų arba ten artimųjų, bet ir prie draugų. Ir tada kartais prarandam, išsitaškom tą visą energiją su draugais ir to nepastebim. Nes būna su draugais gal kartais net ir linksmiau negu su šeimos nariais. Ir linksmiau, ir smagiau, ir daugiau ten pokštų, ir daugiau juoko, nes mažiau tų atsakomybių ir reikalavimų vienas iš kito. Bet būna, kad nutinka tas toksai prisirišimas ir mes tada keliam arba reikalavimus, arba lūkesčius ir tada labai įvyksta kartais toksai tas nusivylimas. Tai vat, o ką daryti, jeigu yra tas
ryšys, ar ne, bet mes negaunam atsako dėl to, kad tas žmogus, jisai bendrauja, bet jisai, tarkim, arba labai užsiėmęs, arba neturi laiko, arba nežino, ar nori tą bendravimą padaryti šiltesnį arba artimesnį. Jeigu jaučiam va tokį, va, kad yra tas ryšys, bet tas žmogus prisilaiko atstumo, neprisileidžia mūsų, būna ir taip, tada irgi tų draugystų, tai ką čia daryti. O šituo atveju, žinokit, ką reikia padaryti, tai patarčiau padaryti arba išbandyti. Paimti va tą energiją, kurią mes turim, jaučiam draugiškumo ir norim su savo drauge pasidalinti arba kažkaip išskleisti, bet ta draugė nenori, nes tiesiog laikosi tam tikro atstumo dėl laiko stokos arba šiaip gal irgi planetos kažkaip susidėliojusios. Tai vat visą šitą energiją išdalinti ir paskirti savo kitiems draugams. Tada, kad nebūtų mes, kad aš noriu vien tik su šita bendrauti, arba aš noriu tik tai su tuo žmogum draugauti ir viskas. O paimti šitą energiją, tą, kuri kyla mūsų, mes norim bendrauti, norim pasipasakoti, norim išsireikšti, tai išdalinti savo tiems draugams, su kuriais seniai kalbėjom, su kuriais seniai matėmės, kurie mums buvo brangus vaikystėje, kiek tokių yra geriausių, nuostabiausių draugų, kurie dėl tiesiog tas bendravimas atitolo, nes pasikeitė gyvenamoji vieta, šalis arba pomėgiai. Bet nesvarbu, kas mes esam, kas mes tapom, bet tas paauglystės, vaikystės ryšys, jisai išlikęs. Jisai vis tiek ten yra ir paskyrus tą energiją tam, kad ir mažam, nedėliam pabendravimui, vienkartiniam pabendravimui, susitikimui su tais draugais iš praeities, mes tada duodam jiem energiją, jiem atveriam širdis ir gaunam tą patį gražų atsiverimą, ypač jeigu jisai netikėtas ir jisai būna visada labai džiugus sulaukus to. Neapkraunant tų visų žmonių, kurie čia yra ir kurie jau nebespėja nuo mūsų, nebespėja gaudyti mūsų visos informacijos. Ir vėlgi, kai nukreipiam tą energiją ten, tada tie žmonės irgi atsiranda ir gali mums skirti tą laiką, kurį gali skirti ir mes esam patenkinti, nes mes savo širdį atvėrėm, mes turim su kuom pasidalinti ir jie gavo erdvės, ne vien tik tais tą kažkokį užgulimą ir gali pratekėti visas tas bendravimas labai gražiai ir darniai. Tai va, tai kviečiu tada tai pabandyti patyrinėti tas draugystės, rasti tas draugystės, kurios teka, rasti, kas juose neteka ir skirtingais metodais tas energijas pravarinėti. Nes, kai sakome, yra ten energijų kamštis arba užsispaudusios energijos, tai ką daryti? Tai va, tai šitai praktiškai galima tai ir padaryti. Ir atrodo toks paprastas dalykas, taip paprastai, o ten slypi visa graži energijų tėkmė. Tai tiek šiam kartui, tiek apie tai, o šį vakarą atsisveikinu jau iki kito karto mūsų gyvose susitikimuose. Iki.